Ça fait. Tai nutiko labai seniai. Ir galbūt istorija, kurią jums dabar papasakosiu, yra tikra. Tais laikais Vengrijos padangėje kybojo osmanų pusmėnulis, kurį vis atkasdavo kaip raguolį nenugalimasis karvedys Elganas. Paskutinis raguolio kasnelis buvo Timošuaro pilis. Elganui beliko užvaldyti tą mažytę pilį ir tada vietoj turkų sultono šalį imtų valdyti Austrijos imperatorius. Tačiau ši pilaitė pasirodė besanti kietas riešutėlis, nes pilies sienas nuo savojos liūto gynė patsai didysis Achmedas Paša. Visi puolė gelbėtis nuo ugnies pasipylusios iš dangaus ir nuo žemės. Žmonės susirinko savo skurdžią mantą ir traukėsi palikę gimtąjį židinį. Paskui juos bėgo laukiniai žvėrys iš miškų ir laukų. Palikusios gimtasias pelkės, šilus ir ežerus traukėsi miškų ir vandenų fėjos. Ir kas žino, gal su visam. Ir štai nenugalimasis Elganas davė įsakymą. Ei, ten kas nors. Ugnis. Kas už jūsų šviesybę ugnis? Ugnis. Užtaisyk. Ugnis. Užtaisyk. Užtaisyk. Ugnies. Pirminį ataką. Klausau jūsų šviesybę. Pirmin. Šaltas. Oi, šaltas. Užtaisyk Brunhildą. Užtaisyk. Ugnies. Gynėjai, jūs kreipėsi mūsų narsusis karvedys Achmedas. Ištikimieji kariai, aš neilgam išvyksiu iš pilies, tikiuosi, Allahas nepaliks mūsų nelaimėje, dukrelė. Ir Achmedas Paša pasėmė savo brangenybės ir vienturtę dukrelę Sofiją, nepastebėtas priešų iškeliavo pas savo geriausią draugą Gasparą Bočinkajų. Neverk, Sofika, neverk. Kaip mane pasisekė, negi turėsiu vesti šią verksnę. Taip gali ir išprotėt. Reikia gelbėtis, Gasparai. Visai nebeliko laiko. Gelbėtis? Man? Bet juk aš vengras. Ne, niekas man negresia. O dėl brangenybių gali nesijaudinti. Aš už jas galvą atsakau. Net ir tavo galva lėks nuo pečių, jei Austrijos imperatorius sužinos, kad draugavai su mumis. Augini sūnų, pagalvok apie jį. Gasparai, reikia bėgti. Bet juk daugelis vengrų bičiuliavosi su turkais. Eh, kaip tu nesupranti. Tu buvai ne tik draugas, bet ir pagalbininkas. Tau pasigailėjimo nebus. Sakai tikrą tiesą, bet kaip bus su mano dvaru? Mielas mano draugė, šią sunkią akimirką reikia galvoti ne apie jį.
Dvarą galima užgyventi, kada nors čia sugrįšim ir išsikasim mano brangenybės. O dabar reikia gelbėti vaikus, jie mūsų didžiausias turtas. Tūkstantis vilnių. Kaip nieko sakyti senovės graikai. Jei žengti į pergalę, yra kokia nors kliūtis, ją reikia susprogdinti. Priekyje kliūtis. Ei, kas nors, susprogdinkite kliūtį. Klausau, skubu raportuoti jūsų šviesybę, tvirtovė užminavimo būdu užminuota. Tai ką jūs laukėt? O dabar pirmin. Pulkite priešą. Pirmin. Vanduo slūksta. Greičiau neškite kibirus, puodukus, visus indus. Kur tu lipi? Nematai, aš maudausi. Gasparai, vanduo semia, potvinis, tenkis laikyti valtį tiesiai, Gasparai. Lakėgis, oi, prasidės lengščiai. Sofija, kur tu? Stok, Jonašai, tvirčiau laikyti sunelį. Tėti, tėti, Sofija neša srovė. Mano vargšė dukrelė, kurgi tu? Aš to neišlaikysiu. Ir kodėl mūsų užgriuvo tiek nelaimių? Ir ką aš dabar vesiu? Laikykis! Vargšė dukrelė, Sofi. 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 Drąsiau ilgausi. Laikykis tvirčiau. O kur palikai broliuką? Eikš ir tu, ilgauodegė. O tu, mielasis, gali savo smagiai pasiplaukioti. O kasgi čia? Oi, matau, matau. Mažulė, neverk. Neverk, mažytė. Neverk. O kas čia pas tave? Oi, tu pašos dukra ir tu vardu? Sofi? Oi, koks nuostabus vardas, dabar turėsiu dvi Sofi, tave mažylę ir šią pukuotą pramužgalvę. Gerai jūs išauklysiu. Mano vienturtė dukrelė, mano džiaugsmė, ką aš darysiu be tavęs? Nepraraskim vilties. Ryte migla išsisklaidys ir pasistengsime rasti tavo Sofi. Prašau nesisieloti. Taip mūsų su Dievu atsiradome svečioje šalyje. Netrukus turkų sultonas įsakė nukirsdinti Achmedą Pašą, kam šis atidavė Timišuarą. Mano tėvas nedaug ilgiau tie gyveno už savo draugą ir globėjį. Sudiev, mano berniuk, tu privalai grįžti į gimtąją šalį, į tėviškę. Mano laikas išseko. Įsakau tau visada būti ištikimu ir sąžiningu mūsų Vengrijos sūnumi. Ir nepamiršk Achmedo Pašos brangenybių. Jos teisėtai priklauso tau. Sudiev, sunelį, sudiev.
Ilgai kenčiau alkį ir nepriteklių, kol kartą mane priglaudė čigonai. Draugė klajojame po pasaulį, dalyjomės klajūnų, džiaugsmais ir negandomis. Daug ko išmoko iš tų drąsių ir linksmų žmonių. Prabėgo keleri metai ir mano ausis pasiekė gandai, kad karas baigėsi. Ir pagaliau galėjau grįžti namo, nes imperatorius atleido visiems pabėgėliams. Visada prisiminsiu jūsų gerumą, dėdė Gražiai. Ir mano namų durys bus atviros jums dieną ir naktį. Netikėk ponais, Jonašai. Jie visada apgauna. Bet juk ir aš ponas, dėdė Gražiai. Buvo šitam rašte parašyta, kad man grąžins dvarą. Na, tau geriau matyt, mano berniuk. Bet imperatorius negali apgauti. Ir netrukus patys tuo įsitikinsit. Džiaugiuosi, draugė, su tavimi, jei viskas klostysis taip, kaip sakai. Na, laikas skirtis Jonašai. O atleiskite, ponia Jonašai. Sudė, Jonašai, sudė! Laimingai. Laimingai, sūnau, sudėv. Sėkmės, iki. Na, va, draugužiai, mes jau ir namuose. Mano vargšas tėvelis, kaip jis troško sugrįžti į gimtąją šalį pirmiausia, ką padarysime, tai apsilankysime pas gubernatorių, tegu jis tik pabando nepatvirtinti manęs dvaro savininku. O tada tiesiai namo, manęs laukia tviskantį pilis. O tavęs kvapnus šienas ir maišas avižų, tu esi iš auksinio lovio ir gersi iš sidabrinio dubens, o ryt surengsim didžiausią šventę, kad visi kaimynai žinotų, jog namo grįžo ponas Jonašas Bočankajus. O tada mūdų surasime pažos brangenybės. Net jie senai užkasė jas pačiame ežero dugne. Taip bent nusteps dėdė Gaži ir visi mano draugai čigonai. Mums pakaks iki gyvenimo galo. Pirmin. Kupidono strėlė, kiaurai perveri man šį. Ir dabar jį per amžius priklauso tau, o gražioji Venera, mano bliškė veidė gazelė. Bolaškiausi nuo ankstyvo ryto, po bemėgės nakties vis vajodamas apie tave. O, priimi. Regis, kukas ėmėsi sklandžiai, o priim mano mylimoji Arzena. Arzena pagalais nesiriboja. Prakeikta Arzena. O, mano brangioji, atleisk man. Tak, kas eina? Mano vardas šiuose vietovėse žymus, aš Jonašas Bočakajus. Nori pasikalbėti su gubernatoriumi. A gal nori pasikalbėti su pačiu ponu dievu? Neaždinkis tu, purvinas čigoniukštį. Kaip drįsti taip kalbėti su teisėtu Bočenkos pilies savininku? Tai tu teisėtas pilies savininkas? Nejuokink manęs, nususisdriskiau. O tai nepataikysiu. Būkite toks maloningas, ponė karininkė, praleiskit mane. Aš jums dos neatsilyginsiu. Manęs taip lengvai neapgausi. Ar brangins savo galvą? Taip, tada greičiau dink iš čia. Žengti marš. Gėlis, auksinis. А кур пинеделис? Turiu garbės jums prisistatyti, ponė gubernatoriu, aš Jonašas iš Bočenkos. Arzena. O kas ta Bočenka? Bočenka, tai mano giminės dvaras, ponė gubernatoriu. Būkite maloningas ir savo parašų patvirtinkite mano teisės į pilį ir žemės. Teisėtas Bočenko savininkas. Klausyk, šunytė, tai yra jūsų kilnybė. Duosiu jums patarimą, spjaukite į tą varganą lūšną, kurią vadinate pilimi.
visų žemės, vienos daubos ir pelkės, ten tik odai varlės ir gyvatės tiesileise. Ko, jūs kilmingasis ponė, aš darbo nebijau, viską sutvarkysiu. Jaunuolė, aš nerimauju dėl jūsų gyvybės. Dar nuskęsite pelkėje, už jūsų žemės ir žalį siūlo 50 auksinių. Ne, 100, 200 auksinių. Galite jūs gauti dabar pat. Girdit, kas skamba. Dėkuoju jums, ponė gubernatorė, už jūsų dosnumą. Tikiuosi, netrukus pamaloninsite mane savo apsilankymu. 300 auksinių. Aš jums surengsiu karališkas vaišes, bet turiu pasakyti, kad nieku gyvu neįsižadėsiu gimtųjų namų, kurias paveldėjau iš tremtie mirusio tėvo. Iki pasimatymo, 370 auksinių. Puzolai! Juk žinai, kad iš pilies išeiti gali tik gavęs mano leidimą. Kur tave velniai nešioja? Pone gubernatorė, jūsų įsakymas man įstatymas. Dar prieš aušą jums leidus iškeliavau tikrinti žemkasčių. Ten reikalai klostosi kuo puikiausiai, mano ponė. Manau, kaip tik šią akimirką jie... Ką radote pašos brangenybės? Šaunuolis, pozoli, šaunuolis, berdiau. Štai tavo atlygis už puikią žinę, o dangaus išgelbė. Iš visiškai tiesus, mano ponė, brangenybės yra, bet norintis rasti reikia laiko. Ką reiškia? Ponė, nesistėlokite, mes jas tikrai rasime. Bėkščia, tu mane pražudysi. Vargi, ką darai? O tai gerai nesibaigs. Ponė, darbininkai, kasa dieną naktį. Jei per dvi dienas brangenybių nerasi, neteksi galvos. Privalau kareiviams išmokėti algas už visą pusmetį, bet to ar Zenos tėvui suskolingas 200 auksinių. O kas bus, jei atvažiuos imperatorius revizorius? Tau tikrai neteks galvos matyti, bet to šiandien pasirodė tas driskius, kaip ten jis. Boti, boči. Ką dabar daryt? Ne jau pats bočiankajus. Atsakyk, sukčiau, ką man daryt? Paponė, jums labai nesveika jaudintis, jums kyla kraujospūdis. Štai taip, daug geriau. Jį reikia šiandien pat nužudyti ir tai padarysi tu. Oi, ne. Aš užsigimęs inteligentas, galiu klastoti dokumentus ir pinigus ir net apgaulingai liudyti, bet žudyti tai jau ne nieku gyvu. Tu juk žadėjai būti mano ištikimas tarnas, kaip šuo, gal tu gražinti atmintį? Ne, ponė, nereikia, padarysiu viską, ko jūs geidžiate. Tai skubinkis, nebėra laiko. O, švenčiausiai mergelė, ką man pasakys vargšė mama? Kur įstrigo tas auksinis? Savo kinys jį mačiau. Prisimenu tėvą pasakant, kad jodamas tiesiai iš Timišuaros prie jos kalvą, ant kurios auga senas ąžuolas, o iš ten pamatysiu savo pilį. Pirmin! Bundašai, tu nuostabu, šilerija tau tinka. Palenktyniaukim iki anos iš vartos. Vienas, du. Bundašai, vykis! Aš laimėjau. Tu manęs nepavijai. Bundašai, kur tu? Bundašai, nenaudėlį, tu mane apgavai. Daugiau su tavim nežaisiu. Ačiū tau, Bundašai, tu labai mielas. Tobiašai, mano vežliuk. Ar tai man? Kaip tau negėda, Bundašai? Mes susipyksim. Tu blogai elgiesi. Ačiū tau už vainikėlį. Gal šį kartą jam atleisim? Juk ir jis mane myli. Čia ir tu, bendegu. Mano antytė, kaip išaugo tavo mažyliai. Oi, bandegu, šis tavo mažylis labai godus.
Oi, kas ten? Slėpkitės, gelbėkitės. Safi, Safi, greičiau bėg namo. Ar nemanai, kad čia kažkas jau lankėsi? Nujauta kužda, kad kažkas rado mūsų brangenybės ir mums nebėra čia ką veikti. Bet jo šviesybė gubernatorius nieko apie tai nepasakojo. Ar tavęs tai nestebina? Bet aš tikiu, kad ponas gubernatorius sąžiningas žmogus. Eime, apžiūrėsime savo valdas. Šioje salėje buvo biblioteka. Čia buvo semiamasi žinių. Jaučiu skersvėjį, įdomu. O kur šiuose namuose miegojo? O čia buvo valgomasis. Oi, mes ne vieni. Jūs laimingi, galit miegoti net žemyn galvą. Iš visko sprendžiant šiandien nevalgysim. Bet mums tai ne naujiena. Sveika, mamytė, aš grįžau. Džinai, modu tikri turčiai. Turiu vieną auksinį. Tiesa, jis netikras. Reikėjo paklausyti pono gubernatoriaus. 300 auksinių daugiau už vieną netikrą. Nepyk, mes ir tai iškesim. Įdomu, ar iš tikrųjų yra pašus lobė, ar jų nėra? Yra ar nėra, mums dėl to nelengviau. Bijau, kad kol juos rasim iš bado, patiesim kojas. Džinai, draugužė, ar užudai? Kažkas kaniai kvepia. Kažkur netoliese verda vakarienė. Tikiuosi, pakvies vakarienę. Ir mes pavalgysim kartu su pilies šeimininko. Gal ir tauklius. Na ką, pamėginkim. Pirmyn, mano ištikimas draugė. Tau teks užšlapint kanopas. Netrepsėk. Palauk čia. Aš tuoj grįšiu. Linkiu ramybę šiems namams, gerieji žmonės. O Dieve, kaip ji mane išgąsdino. Tikra baidyklė. Juoda katė, pelėda, rupužė. Matyt, patekau į pelkių raganos namus. Taip ir maniau. Regis, tu čia šeimininkė. Ne, tai susipažinkime. Aš pilies šeimininkas Jonašas Bočekajus. Jonašas? Pagaliau jis grįžo. Koks džiaugsmas. Sveikas atvykęs, ponė. Aš vardu Safrinka. Sveika, senelė. Palauk, Safito jau. Vakšas mažylis tapo našlaitėliu. Geroji, ponė, aš esu Jonas, kilęs iš Bočenkos. Šis dvaras priklauso man.
Žinau, mielasis, regėjau sapną, kad reikia tavęs laukti. Tu turbūt išalkai. Taip, mielai pasistiprinčiau. Vargšeli, išalkai. Safi. Safi, palik jį ramybėje. Juk tu gera šeimininkė. Vaikučiai, laikas valgyti. Turime daug skanaus valgio. Vaišinkitės, o dabar pamaitinsime svečią. Aš ne svečias, aš pilies šeimininkas. Safi, kur tu dingai? Laikas pamaitinti alkaną keliauninką. Pagaliau ir aš sulaukiau vakarienės. Kas čia? Gerai? Vilkata, Safi. Ji ką tik buvo katė. Jonašai, būk atsargus, kitaip ir tave užkerės. Paskubėk, mieloji. Atnešk švaraus vandens. Dar spėsi jį atsižiūrėti. Gerai, mamytė. O lėkštę tai siblaškė ir pamiršo. Jis reikia priminti. Safi, Safi, greičiau paleisk į vandenį tą vargšelį karpį. Juoda katė. O, ir vėl mergelė. Tikri kerai. Pakako vieno žodžio škats ir... Safi, mergaitė, denk stalą. Safi, puiki šeimininkė. Kad namie būtų jauku, pasikviesime jonvabalius. Kas seniai nevalgė, kaip mat sukirs dubenys ribos. Valgyk, Jonašai, nesikuklink. Kol laukia, eik miegot ant suolo. Labanak, jaunikį. Senelė, aš geriau sitaisysiu kieme. Draugas manęs užsilaukė, ačiū, žvaišės, na, o kitkas vėliau. Labanak. Žiupliukai tie vaikai. Ką manai, Safi? Bet mes padėsim tiems susispyrėliams. Prieš įgydamas išminties, mielasis, tu iškrėsi dar daug kvailysčių. Jei jūs nuspėjate ateitį, tai patarkite, kaip rasti brangenybės. O gal žiniuonės visai nemoka burti? Bet aš suprantu, tai labai sunku. Na ką, nors tai ir sunku, pamėginsiu tau išburti. Na, įrodyk delną. O, ką matau, tavęs laukia didelė sėkmė, jei pats nuo jos nepabėgsi, tu rasi lobį, tikrą lobį. Norėtųsi kuo greičiau jį rasti. Dar iš vienų namų išeisi, o kitose susirasi žmoną. Tai, kad pribūrėj, senolė, kam man tuoktis? Kuo aš žmoną maitinsiu? Vestuvi dienai žmonos sužinosi, kur yra brangenybės. Na, tuomet tikiuosi. Oi, puzolai, tau kaip visada pasisekė, berniukštį, sutuoksime, jis sužinos, kur brangenybės, o tada mes jį tik šmikšt. Visa krūva auksė, tada nugalabysi tą storą pilvį gubernatorių ir auksas, vah, bus mano, oi. Mano, bet kiek dar reiks pasidarbuoti? Jonašai, tu mėguosi ant suolo. O tu ko stovėk mėgot? Labanak, jaunikį. Žinot, senelė, gal geriau sitaisysiu laukia. Draugas manęs užsilaukė. Ačiū žvaišės, na o kitkas kitą kartą. Labanakt. Žiupleliai tie vaikai. Ką manai, Safi? Bet mes juk padėsime tiems susispyrėliams. Būna paralys. Kur prasmėgo tas nedorėlis puzolas? Ar jis nugalabėjo tą snargį, ar snargį su juo susidorojo? Jei snargius jį nugalabėjo, tai tegu puzolas nesirodo man akise. Visus išsigalabysiu, išgalabysiu visus. Sargybos viršininkė, Astia, ar nežinai, kur tas avantiūristas mano sekretorius puzolas? Tikrai taip, jis užkasybės, šiandien nuo vidurnintio jo lik ir neregėjau. Įsakau.
Paruošk žirgą ir šautuvą. Ne, geriau valtį, leisiuosi medžioklę. Temstant? Tik žvėris miega. Koks tavo reikalas, temstant? Visus nugalabysiu, visus pražudysiu. Ačiū už nakvynę, senelė. Laukite manęs grįžtant vakare ir ne vieno su žmona. Laimingai, Jonašai. Tik nevėluok vakarienės. Ir perduokit linkėjimus savo katytei. Perduosiu. Jis išjojo. Taip išjojo, o tu dar nepusryčiavai? Jaučiu, kad jis nebegrįš. Viską girdėjai, vakare grįš su gražuolė žmona. O aš tada nusiskandinsiu ežerę. Nepavyks. Bundašas ir Tobiašas ištrauks tave už tų sveltų plaukų. Bet tik jam nieko nenutiktų, jis toks patiklus. Tai jis tau patiko, geras vaikinukas ir labai panašus į savo tėvą. Mamyte, ar nėra kokių nors kerų, kad būtų galima jį sugražinti? Meilė tau visai aptendė protą, kokias vailistės tauški, juk tu pati tikriausi kerai ir dar kokie. Pažvelk į ežerą, ji pati nežino, ko nori. Klausyk, Safi, sek jį ir neakimirgai nesitrauk. Ar supratai? Raportuoju jūsų šviesybę. Dešinėje tai yra, kairėje pasirodė žąsis. O jei pageidaujate, tai toje pusėje pasirodė antis. Man reikia visai kitokio krobio. Kelnis. Kaip suprast, panelė Safi? Užtaisyk! Ojojojojoj, kažkas atplaukia. O, kas čia plaukia? Vandenis, ai. Rekisai manęs iškojate. Zolai, kaip tau negėda išdykusi mergiotė? Lakstysi paskui vyrą, sėdėtum namie, padėtum močiutė, tu vėl lindai, kad jis kailė. Škat, Safi. Regis, kažkas šovė. Norėčiau sužinoti, kas drįso medžioti mano valdose. Palėgęs, pūkšnį, tu nevykdai mano įsakymo. Nugeningasis ponė, aš jo pasigėlėjau, nes mums jo dar reiks. Kam jis mums? Kalkių raganai išgūrė, kad vestuvių dieną. Kokių dar vestuvių? Vestuvių dieną žmona atskleisė paslaptį, kur paslėptos brangenybės. Todėl reikėtų šitą apvesdinti. Kaip tai apvesdinti? Apvesdinti. Ne tam, kad apvesdintume, o kad sužinotume paslaptį. Tėliau. Aš nekviečiau jūsų medžioklę. Oi, maloningasis ponė, ponas gubernatorius labai suglumęs ir meldžia atleidimo. Taip. Jei neklystu, prieš mus stovi Jonušas, o Čenka, jūs jaunesnysis, ar ne? Taip, tiesa. Pasiklydomėm jūsų beribėse pelkėse, ponė, ir turėjom paleisti signalinį šūvį. Laimiai, švenčiausiai panelė mus išgirdo ir tikimės, kad jūsų šviesybė padės mums išeisi gauti. Atleidžiu jums. Kaip tik reikėjo su jumis pasimatyti, ponė gubernatorio, kad gaučiau patarimą. Susiruošiau šiandien tuoktis. Kur galėčiau rasti savęs vertą panelę? Oi, aišku, nuotaka turi būti su dideliu kraičiu. Be manęs kraitis, greit aš pats būsiu labai turtingas. Oi, aišku, jūsų šviesybė. Ir kaip galėjau pamiršti, jūsų plačios valdos greit pradės nešti nereikėtus pajamas ir galėsit sau leisti imti nuotaką be kraičio, bet vis dėlto norėčiau patarti jums atkreipti dėmesį į paties turtingiausio šiuose kraštuose dvarininko dukterį Arzeną Lončer. Ponas gubernatorius tokios pat nuomonės. Arzena Lončer? Taip. Taip, tuoj pat joju tuoktis pas panelę Arzeną. Tada jums reikia joti tiesiai, šis kelias nuves jūs tiesiog į Lončerio dvarą, bet jūs ir iš kvapo jie atseksite. Ponai, kviečiu į savo vestuves, kurios įvyks ryt. Iki susitikimo.
Ką tu padarėjai? Nusprendė mane pražudyti? A kas man beliko? Panelė Arzena vienintelė nuotaka visoje apylinkėje. Niek čia juk žinai, kad aš noriu ją vesti. Jeigu kad žinau, kaip nežinosi, bet gražuolė Arzena tiekės tik už barono. O jums, ponė, pirmą reikia rasti branginybės, nusipirkti barono titulą, tada jau svajoti apie Arzeną. Kai vestuvių dieną tas berniukštis yra slobi, mes jį užgrobsime ir Arzena bus mūsų. Išvalimsi, atmalčiškį, arzana naša. Užsirašyk sau, kaktos nenaudėlė tu. Jei tavo planas žlugs, liepsi tave pačirškinti ant laužo. O gal geriau išvirti? Ponas Jonušas iš Bočenkos. Jonušas Bočenkajus? Ar tik ne mano kaimynas? Klausyk, tepliorio, man patinka tavo portretas. Mano kiaulaitėms jis irgi patinka. Tepliorio, kaip drįsai nuskriausti Jorkšyro lordą? Ar tavo pabodo gyventi? Aikš, Jonušai, nesivaržyk. Tik pažiūrėjo, ką tas tepliorius nutepliojo. Ai, liurbi, ta šipsena kvailoka. Greičiau ją pataisyk. Ne mano motinos imperatorienės. Vėl supainiai. Čia ne ji. Nešninkis. Kaiminėlį. Mielasis, tai nusprendė grįžti į gimtuosius namus? Nesižės, bet tu visas perkarės. Na, nieko, tėtušis Lončeris tave čias. Turbūt buvo sunkus vietur. Na, nieko, draugužys, sėskis. Sutvarkysim visus tavo reikalus. Aš negiriu. Ačiū, ponė Lončerį. Ne, balandėlė, reikia švęsti tavo sugrįžimą į gimtuosius kraštos. Bet aš... O gal tu bjauriesi paprasto pirklio Lončerio vaišėmis? Ką jūs? Aš tik niekada nebandžiau. Na ir puiku. Už tavo sugrįžimą. Būsime gerais draugais. Tai kokie vėjai tave atputė? Aš noriu tuoktis su jūsų dukra. Tai yra norint jai žmonas. Ar aišku? Labai reikia. Tai štai ko tu atvykai, gerbiamasis. Gerą mintį iškėlė. O pinigų turi? Mano dukra įprato visai nesivaržyti. Atmink, tau teks daug išleisti jos apdarams. Pinigų turiu. Man atiteko pašos branginybės. Bus ir apdarų. Ką? Radai pašos branginybės? Kur? Vakar savo dalinę. Pelkių ragana man išbūrė, kad mano žmona vestuvių dieną. Žodžio, pinigų bus. Na, gerodik delną. Ką ten pamatė pelkių raganą? Na, jei taip sakė, tai lobi rasi. Ašėlai. Gyvulį. Ar apkurtai? Negirdi, šeimininkas kviečia. Palydėk poną Jonašą pas panelę Arzeną. Tok, geriau pats ją pakviesiu. Palydėk poną į svetainę. Klausau, ponė. Prašau, ponė. Tai nepakeliama. Bravo, bravo. Užteks liurlinti, muzikoriau. Gali nešdintis. Bet, tėve, kam toks šiukštus tonas čia prie muzikos altoriaus? Gerai, dukrelė, pasipuoš. Pas tave atkeliavo jaunikaitis. Tėve, ar pamiršote, kad tik tamsuolis mužikas savo atžalom, sako tu? Daugiau taip nesakysiu. Ar tik čia ne tas ponas, nuo kurio man darysi blogą ir kuris negali atskirti klarneto nuo soneto, man nuo jų migrena? Ne.
Tai ne ponas gubernatorius, tai jaunas kilmingas dvarininkas ir jai tu dukrytė myli savo nukaršusį tėvą. Oi, kiek dar teks kartoti, kad jai sakysite, tu? Oi, te, aš tikrai esu žuomarša. Ir jeigu jūs mylite savo vargšą tėvelį... Aišku, tėvė, nes taip liepia pareiga. Nu, tuomet tu, tai yra jūs, būkite maloninga priimti tą gerbiamą jaunuolį. Nežinau, tėvė, nes aš savo sielą jau atidaviau Apolonui. Apolonui? Apolonui? Kas jis to, kas per vienas? Turtingas? Bet tėvė, jis mūzų ir poezijos dievas graikų mitologijoje. Net tampikų tada, visų šio gaulius tau suskaičiuosiu. Ach, tėvo kraujas mano veislė. Jonašas Bočenkais. Na ką, tegu įeina. Mila Arzena, noriu pasiūlyti jums savo ranką ir širdį. Svajų rūkų į etą. Neįtikėtina, negirdėta. Norėčiau jūs informuoti, kad lončerių giminiai gali giminiuotis įskirtinai tik su aristokratu. Kaip tik todėl tvirtai apsisprendžiau savo širdį atiduoti mažų mažiausiai baronui. Ar girdite? Baronui. Bet aš ne baronas. Tuomet, mano mielas draugė, reikia kuo skubiausiai tapti baronu. O iki to mano širdis bus jums užverta. O dabar sudiev. Ai, aš jau su jumis atsisveikinau. Liaukis. Nudirsiu tau kailį. Jis nudirs man kailį. Ne jums, Arzena. Juk jūs nekatė. Tu pakliūk man. O dieve, tai altoriaus užtiesalas jis dar nebaigtas. Nežinau, kad jis skirtas altoriui. Aš to neištversiu. Aš alpstu. Vandens. Panelė, arbata paruošta, prašom. Kas darot, targiau čia verdantis vanduo. Gyvulį, tu mane išvirėjai. Ar šilai, ponas nori mus palikti? Ačiū, panelė, už priėmimą. Neminėkite piktuoju, tapęs baronu, aš dar sugrįšiu. Au revoir. Au revoir. Mano paršeliai. Lai skradžiai žemę prasmėgsiu ir dar kartelį išgersiu bent taurelę. Tai, kokios pasiekmės nuo vynų. O tu irgi gera paukštytė. Taip, nuniokoti svetimus namus, gėdytumeis. Žinai, arkliuk tu mano. O jūs, panelė, pasiliekate? Na, keliaukim namo. Regis vestuvės užlugo ponui gubernatoriui. Kaipgi čia taip? Privalau tapti baronu ir tada galėsiu vesti Arzeną. Jie atskleis man paslaptį apie brangenybės ir tik tada galėsiu nusipirkti barono titulą. Absurdas kažkoks tai.
Sofi, vėl prie savo darbelių. Bjauri mergiotė. Neš šiandien. Vargšas paukštiolis. Ir kam to tas balandis? Pats mačiau, kaip srebi košė. Ji daug skanesnė. Stok, kur tu? Tai ne katė, užburta mergelė. Žiūrėk, laiškas. Ponai gubernatoriui teikti tiesiai rankas. Laiškas mano geriausiam draugui. Tai jis man ir patars, kaip tapti baronu. O tu vargšė paukštelis, skris namo. Aš pats perdusiu laišką. Tai friburtai, kur dingo auksinis? Aš gneklas. Vis dėlto buvo paprasčiau už kartą jį sudoroti, nei laukti, kol ves mano nuotaką. Pane gubernatoriau, jūs įskubate, dar būsite laiminga su savo gražuolė Arsena. Pusičiau. Leiskit pranešti, pane gubernatoriau, kažkoks čigoniškos išvaizdos jaunolis nori patekti rūmus ir jums asmeniškai teikti laišką. Leisti? Leisk. Na, jis pats lenda mum į nagus. Štai dabar su jau susidarosim. Tik klasta ir gudrumoju jūsų šviesybę. Jei jį dabar nužudysite, jums teks atsakyti pagal įstatymus. Labą dieną, ponia gubernatoriau. Paklausiau jūsų patarimą ir esu jums labai dėkingas. Regis Arsena dėl manęs pametė galvą. Dabar tu mirsi. Pane gubernatoriau. Ponas gubernatorius turėjo menį, kad galite mirti iš susižavėjimo išgirdę jo išmintingus patarimus. Atleiskit už smalsumą, bet kas ten gubernatoriam galvos? Smulkmena, tai įtaisytas voštuvėlis slėgiui nuleisti. Jis sumeistravo pulko veterinaras, kai turkų paleistas sviedinys, ponui gubernatoriui sukėlė, vaizdžiai tariant, nedidelį galvosūkį. O tai įsiliaužė tauškės. Ponas gubernatorius nori nuo kalbų perti prie darbų. Tai kaip su Arzena, ar jį ištarė jums tai? Negaliu sakyti, kad sutiko, bet ir neatsakė. Tiesa, Arzena nori atiduoti ranką baronui. Štai ir nusprendžiu tapti baronu. Baronu, pirmą tu tapsi. Ponas gubernatorius nori pasakyti, kad baronu tapsite anksčiau nei tikitės. Širdingai dėkuoju, ponė gubernatoriau. Ir kaip aš jau tapsiu? Štai ir atėjo laikas griebtis klastos. Labai paprastai, jaunuolė. Štai čia salėje jūs laikysite baronystės egzaminą. Apsispręskite. Aš pasirengęs. Labai gerai. Po egzaminą reikės laišku kreiptis jo didenybę. Tiesa, vos nepamiršau. Jums laiškas. Toks jaunas savo šuomarša. Paskaitysim. Arzena jaunuolė atsakė, reikia su juo kuo greičiau susidoroti. Pasikliauju jumis. Lončeris. Susidoroti? Tai reiškia nužudyti? A kas jums sakė, kad jūs reikia nužudyti? Ko tik perskaitė taip balsu? Ką jūs? Ne visai taip supratote. Pradėkime egzaminą. Štai pirmasis išbandymas. Lai jūsų šviesybė rodo, kad jūs tikras vyras. Ne, tik ne tai. Gubernatorius laukia. Jei norint įgyti barono titulą reikia gerti, tai titulą atsisakau. Jis iš mūsų tyčiasi. Pone, liaukitės, nuodai daug patikimiau. Tuoj pamatysime jų poveikį. Kie puikus nuodai. Gaila, kad daugiau nebeliko. Bet aš turiu atsarginę špagą. Ir kokį aš jums nusikaltau? O tik nekreipite dėmesio. Ir sulaukia antras išbandymas. Pats gubernatorius fektuosi su jumis. Išmėginsime jūsų narsą. Pone, imsimės gudrybių. Jūsų galvojot niekšybė, aš neturiu špagos. Reikėjo apie ginkluotę pagalvoti anksčiau. Tai tau špaga išgaba, ginkis. Nenoriu, kad mane apkaltintų žmogžudystę. Jūsų šviesybė, koks kilnus jūsų poelgis. Stokite į kolą. Berniukštė, aš tave nužudysiu, nes tu stoji man skersai kelio. Berniukštis metrus. Jau turėjau progą su tavim susidaroti meldinėje, tas bjaurybė nebūtų manęs atkalbėjęs. Ir aš nužudysiu tave, tada pelkiu raganą po kankinimų parodys lėktuvę, o tada paspirginsiu jį ant laužo kartu su dukra. Sakė, ar girdėjai? Pėkis, pėkės!
A, Penburgį, laikyk, jis tuoš. Perkirsiu tave per pus. Rasiu branginybės, tapsiu baronu ir gausiu iš žmonos nuostabę arzeną. Šia tau. Arzena, brangioji. Ach, tu čia. Šunyti, atsisveikink su savo gyvybę. Aš tave ketvirčiuosiu. Apgailėtinas viščiuk. Ačiū, Sofi. Be tavęs būčiau pražuvęs. Sėkmė mano pusėje. Aš sėkmingai išlaikiau išbandymą. Taip, tu pasisekė. Jums nelieka nieko kito, kaip pasirašyti laišką jo didenybei. O apie savo niekšybės ir dinkit iš šių kraštų, antrai pasisveikinti su savo skylėta galva. Surengsime dar vieną išbandymą. Uzolai! Uzolai! Išsiunčiau jį į svečius pas tokį lokį į narvą. Tegu ten truputėlį pasisvečiuoju. Puzolai, tave reikia apipilti auksu, puzolai. Maniau, kad man jau galas. Dabar ir galiotas galės papietauti, nes jau visą savaitę sėdi alkanas. Apdovanosiu tave, puzolai. Pasirengęs tarnauti, ko norėtum. Ar galėčiau gauti šiek tiek pinigėlių? Aišku, gali. Tai tikrasi brangenybės. Štai taip. Įgrūsiu tau kišinės aukso ir galėsi pradžiuginti savo mamą, gubernatorių žodis. Širdingai dėkoju, tik teks ilgai laukti. Bet ką darysi? Ach, Sofi, mieloji katytė. Tu manęs nepalikai, drąsioji mergaitė. O juk iš čia mes neištrauksi. Koks buvo besmegenis, kad paklausiau to niekšo skylėtama kaule. Pats gubernatorius pasiekė savo, bet mūsų mirtis jam dar atsirauks. Ach, kad tik galėtume iš čia ištraukti. O pačioj kažkaip tylu? Maniau, kad lokys jį dar tik aposto, žiūri ar skanus. Kodėl iškart nesusivokiau, kad motulė pavertė tave kate, kad tu, Sofi, man visada padėtum ir mane gintum. Bet iš šito rūsio bus sunku ištrūkti. Ech, nereikia man nei brangenybių, nei titulų. Va tu tai visai kas kita. Galėtume gyventi ramiai ir laimingai tavo motulės trobelėje. Bet juk gubernatorius sakė, kad nori ją padegti. Gelbėkis, Sofi, bėkis, bėkis, nes paikus bus vėlu. Jau vėlu. Jau. Šlavė, madonai, jau drasko, dabar mums niekas nesukliudys. Nebijok, Sofi, taip lengvai gyvybės netiduosim. Aš pamėginsiu jį sulaikyti, o tu tarpu bėk pas mamytę ir įspėk apie gubernatorius kėslus. Greičiau, greičiau, Sofi. Na, prieik pabaisą, pažiūrėsim, kas ką įveiks. Jonaša ir kokie vėjai, tave čia atpūtė. Va, ir mane užkerė. Ėmiau suprasti tokių kalbą. Bet tik čigoniškų lokių, ar ne, Jonašai? Meniuža, meniuška, kamelinda iš jų kailį, kaip džiaugiuosi tave matydamas. Gubernatoriui prireikė piemens lokiui. Kareiviai tos pabaisus bijojo, tai sužinojas. Ir parsisamčiau piemeniu, juk žinai, visą gyvenimą keliauju. Per muges ir su priaugintais lokiai žaidžiu. Na, tu šonolis, meniuška, draugužiai. Leisk išlysti iš kailio ir aš tai apkabinsiu. Kryčiau lys. Tai va. Viskas klojasi puikiai, bet tas niekšas gubernatorius savo kišenę dėjo ne tik mano, bet ir lokių šerti skirtus pinigus. Turbūt būčiau mėlės iš šalkio, tada pamaniau, kad man geriau įlysti į lokio kailį. Kaip tai? Ogi labai paprastai. Jis įlindo į mane, tai yra, aš jį suvalgiau ir man teko įlysti jo kailį. Dabar aš pats save ganau. Bet jau visą savaitę nebėr nei lokio, nei baršių, tai ir galvoju, kaip iš jį pabėgti. Ar galima iš čia ištrūkti? Reikia tik panorėti, juk sakiau, kad aš pats save ganau. Štai raktas nuo narvo. Viens, du ir mes laisvėjo. O kaip tu čia atsidūrėjai ir dar su kate? Kokia dar kate? Čia mano nuotaka, Sofi. Ir nutiktų man taip. Tavo nuotaka, kate, tikrai gerai. Gerai. Kuo greičiau reikia iš čia ištrūkti? Vėliau viską papasakosiu. Gubernatorius nori mane nužudyti, mus nužudyti dėl pašos brangenybių. Tas plėšikas vieną gražią dieną sproks iš godumo. Na ką, Jonašai, rizikuojam? Štai ką sugalvojau.
Leiski žemyn ir pažiūrėk, ar liko kas nors iš mūsų gražulėlio. Jei liko, išmeskite archę. Kas aš? O kas kitas? Ar nori, kad leistųsi visą mūsų įgulą? Meniušką. Kur šlaistoti tas veltėdis čigonas? Ei, tu, urvedi galijotą. Vedu vargšą sutvėrimą pasivaikščioti griname ore, ponė seržantė. Bet žiūrėk, po valandos turi grįžti antraip. Su tavo kupra sugrosiu savo mėgstamą dainelę. Gerai, ponė viršininkė, būtinai. Paskubėk. Čigonė, kur tu? Mėgi? Tau parodysiu. Ai. Sargyba, sargyba. Jie dingo, dingo, jie pabėgo. Sargybos viršininkė, ar kas nors pro čia praėjo? Nu, kas tau darbo? Jei ir mačiau, tai tik čigonas su lokiu išėjo į pievelę. Pasakys, kad jie buvo? Buvo, juoda tokia. Ką? Greičiau, paleis visus žunys, greičiau. Jūs pastebėjo, greičiau bėkim prie vakarinės sienos. Stok. Galiotas. Daugiau nebegaliu, labai sunku šis kailis. Greičiau lip šiandien. Negaliu, mes tą nelemtą kailį. Safi, gelbėkis. Jie ją sutraskys. Geriau rūpinkis savim. Supras, Safi, mano nuotaka. Ai, ai, juoda katė. Regis nužudė. Safi, aš to padėsiu. Ai, kvailioti, mums reikia greičiau nešdintis. Bet, Safi, nesirūpink dėl savo katės. Tai yra nuotakos. Į pergudrau šunys ir bus namie anksčiau už tave. Kur dingai niekšia? Oi, šventoji Madona, šunys, katės, lokys, oi, ponia, už ką man tokia bausmė? Ką tu ten mekeni? Ten nutrenkė tą netikšą čigoną, žaibas, katė, šunys, ovargė. Ei, ateikit kas nors. Aš čia, ponia. Kas per bjaurastis tavo rankose? Reportuoju, lokio kailis, ponia gubernatorių, regis mūsų galijoto. Ką tai reiškia? O kur tas tinginys piemo? Jis atsako už galijotą. Nežinau, jie išėjo pasivaikščiot. Šėjo pasivaikščiot? Be kailio? Bet taigi labai karšta. Ir manau, kad jis galėjo išsirengti. Bet kai mačiau jį pastarąjį kartą, jis buvo dar su kailiu. Niekšia, jei nori išsaugoti savo dėkingą kailį, tai per valandą atvesk jo šiandien. Jie negalėjo toli pabėgti. Bus padaryta. Berniukštis Bočinkajus pabėgo kartu su kate. Ką pasakėj? Balnoki čirga. Matulė. Matulė. Sveikas, jaunasis ponė. O kur palikai savo žmoną? Bėk, Matulė. Bėk greičiau, gubernatorius sumanė tave sudeginti. O Safi grįžo? Kokia Safi? Laiko liko nedaug. O jūs apsimetat, kad nesuprantat, kur jūsų dukra? Neturiu jokios dukros, tik priglėdusią katę. Safi, mano brangioji katytė, tu grįžai. Matulė, meldžiu, atiduok man Safi žmonas. Tai nebenori vesti kilmingos panelės? Nereikia man nieko šiame pasaulyje, tik jo, Safi. Kas su tavim daryti? Sutinku. Imk jai žmonas. Tik nežinau, ką daryti su kita. Safi? Jonašai.
Vėl kerai. Štai niekus, kokia kerai, nėra jokių kerų. Yra dvi Sofijai. Tiksliau, viena iš jų Sofija, vienintelė Achmedo pašos dukra, kuri daugelį metų laukia savo Jonašo, kuris turi ją rasti ir vesti, kaip seniausiai nusprendė jų tėvai. O man jį visada bus Sofija, mano mieloji katytė. Ar nematei, kur nuvažiavo ponas gubernatorius? Juožninkis, ar nematei štargyboje? Gubernatorius mums nesako, kur ir kada važiuoja. Matei, auksinė, jis bus tavo, jei pasakysi, kur nuvažiavo gubernatorius. Jo kilnybė nuvažiavo ten, į Bočenką jos pusę. Ai, tu šaunas vyrukas. Pasirūpinsiu tavo likimu. Mačiau jį savo akimis. Kur jis įkrito? Nesuprantu. Tai štai kur brangenybės. Sofi kraitis. Dabar visa tai tavo. Nagi, patrauk savo purvinas rankas, pienburgį. O Jonašai mes pražuvę. Seniai laukiau šios akimirkos. Be reikalo laukite jūsų šviesybė. Brangenybės pagal įstatymą priklauso mums. Tai mano kraitis. Kraitis, įstatymas. Štai kur įstatymas, mano rankose. Dabar visi trys mirsite. O brangenybės... Puzolai, tu kaip visada atsirandi laiku? Aišku, Puzolas visada atsiranda laiku. Nagi, neškit skrynį į mano valtį ir kuo greičiau, o tada aš pagalvosiu, ką su jumis daryti. Vai. Laimingo plaukėjimo, ponai. Jonašai, nusprendėm tau padėti. Meniuška, dėdė Gaži. Mano berniuk, be mūsų tu neiškeltum vestuvių. Štai ir pasakos pabaiga. O kas klausėte, šaunuoliai. Jonašo draugai padėjo atstatyti rūmus, o patys įsikūrė šalia. Kaip ir privalo būti, blogis neliko nenubaustas. Gubernatorių atleido iš pareigų dėl prastos sveikatos. Iki gyvenimo pabaigos jis tarnavo pas poną Lončarį ir jo dukterį Erzeną už dideles skolas. O jo sekretorius Puzolas, grįžęs į tėvynę, tęsė savo juodus darbelius ir pateko už juos. Belangin, kur jų jau seniai laukė? O išvenčiausiai Madoną juk skauda. Netrukus Jonašas galėjo dalinti savo meilę su trimis Sofijai. Ir galiausiai jisai suprato, ką reiškia mano žodžiai. Ir įgysi tu tikrą lobį.
Išvertė Audrius Jaučiamis, įgarsino Jurgis Damaševičius ir Laima Štrimaitytė, garso režisierius Ramonas Abromaitis, išversta ir įgarsinta SDI. Thank you.